Noriu tos pasakos apie didžius kunigaikščius, tos kur pilys, ežerai, linksmi žmonės. Gerai, tuomet klausykis labai atidžiai. Seniai, labai seniai krašte, kurį nuo neatmenamų laikų vadino Trakais, buvo toks didis kunigaikštis vardu Vytautas. Trakai. Išties nedidelis miestas, bet suvaidinęs milžinišką vaidmenį Lietuvos istorijoje. Tai vienas iš labiausiai lankomų rytų Europos miestų. Žmonės miestas traukia savo architektūriniu savitumu. XIII–XV amžiuje lietuviams teko daug kariauti. Senųjų Trakų pilis kovų su kryžiuočiais liudininkė. 1391 metais pilis buvo sugriauta. Sakoma, jog dabartinę Trakų pilį iki 1377 metų statė kunigaikštis Kęstutis. Pilis baigta statyti valdant kunigaikščiui Vytautui 1430 metais. Pilį saugojo 11 gynybinių bokštų, pusiasalio pilyje rezidavo Lietuvos didieji kunigaikščiai Švitrigaila ir Žygimantas Kęstutaitis. 1655 metais pilis buvo sugriauta ir nebeatstatyta. 1962 metais buvo atstatyti kunigaikščių rūmai su donžonu, o 1987 metais baigti restauruoti pagrindiniai priešpilio objektai. Dabar Trakų pilį garsina vasarą vykstančios viduramžių šventės, kurių metu atgimsta viduramžių miesto gyvenimas su jo amatais, prekyba, riterių kovomis. Šis renginys kasmet sutraukia po kelis tūkstančių žmonių. Dviejai laiptai veda į aukščiausią pilies vietą – Aukų kalną. Pasak legendos, ant jo vyko pagoniškos apeigos, buvo aukojama dievams. Pilyje įrengtos ekspozicijos, veikia parodos, vyksta renginiai. Kasmet pasigrožėti pilimi atvyksta daugiau nei 350 tūkstančių žmonių. Trakai tapo ir karaimų tėvynė. Juos 14 amžiaus pabaigoje Vytautas iš Krymo atkėlė ir apgyvendino miesto dalyje, esančioje tarp pusiasalio ir salos pilių. Trakų karaimai pasiskirstė į dvi skirtingą veiklą užsiimančias grupes – karių ir civilių. Šioje miesto dalyje iki šiol yra jų maldos namai, viena iš 3 pasaulyje veikiančių kenesų – mokykla, medresė, o kitoje Totoriškių ežero pusėje nuo pat karaimų įsikūrimo Trakuose kapinės. Šiandien į Trakus atvykstama paskanauti ir unikalių per šimtmečius karaimų išsaugotų tradicinių kibinų bei nepaprastai skanaus karaimų vestuvinio pyrago šimtalapio. Pačioje 15 amžiaus pradžioje Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas fondavo Trakų parapinę bažnyčią. Bažnyčia garsi Trakų dievo motinos paveikslu. Manoma, kad paveikslas nutapytas Konstantinopolyje 1123 metais ir garsėja kaip stebuklingas. Ypatingo dėmesio verta ir sakralinio meno ekspozicija, įrengta buvusio Dominikonų vienuolyno koplyčioje Trakų pusiasalyje. Čia eksponuojami liturginiai indai, drabužiai, altoriaus reikmenys, religinio siužeto dailės kūriniai. Koplyčioje jau seniai neaukojamos šventos mišios, tačiau muziejaus dėka šiam kultūros ir istorijos paminklui sugrąžinta sakralinė dvasia. Jis tapo miesto svečių traukos objektu. Stačiatikių cerkvę Trakuose buvo nuspręsta statyti 1861 metais. Jo statybai Rusijos imperatorienė Marija Aleksandrovna paaukojo 6 000 rublių.
1862 m. rugpjūtį buvo įmūryta pirmoji plyta, o jau po metų buvo pašventinta baigta cerkvė. Pusiasalis tarp Galvės ir Skaisčio ežerų istoriniuose šaltiniuose minimas nuo 14 amžiaus. Tuomet jis vadintas Algirdo sala ir priklausė totorių didikams. Vėliau jį pakeitė daugybė savininkų, kol 19 amžiaus antroje pusėje jį įsigijo grafas Juozapas Tiškevičius. Pagal lenkų architekto Juzefo Huso projektą ant Galvės ežero kranto pastatyti prabangiais Liudviko XVI stiliaus interjerais dekoruoti istorizmo stiliaus rūmai su įspūdinga atvirais paviljonais karūnuota terasa. Nuo jos atsiveria pasakiški vaizdai į Galvės ežerą su salomis ir romantiška pilies panorama. Sovietmečių skaudžiai nuniokotos dvaras dabar prisikėlė naujam gyvenimui. Čia rengiami gyvos muzikos vakarai, konferencijos, koncertai. Netoli Užutrakio dvaro sodybos prie Būdos kaimo stūkso Angelų kalva, kurią vainikuoja didingas angelų skulptūrų ansamblis, jie atsirado pilietinės iniciatyvos dėka. Ne tik žymus drožėjai iš visos Lietuvos bei svečių šalių, bet ir paprasti žmonės panoro įkurdinti kalvoje savo angelus, globojančius jų gyvenime svarbės vertybės. Dabar kiekvienas Angelų kalvos lankytojas gali atnešti į šią kalvą savo angelą. Kas mėgsta keliauti pėsčiomis, turi galimybę pasivaikščioti Varnikių draustinyje. Čia nutiestas pažintinis takas. Draustinyje rasta 600 rūšių aukštesniųjų augalų, iš kurių 16 įrašyta į Lietuvos raudonąją knygą. Varnikiuose lankytojai gali pasižvalgyti po apylinkės nuo Varnikių piliakalnio. Daugiau nei prieš 50 metų archeologai čia rado lipdytinės brūkšniuotosiosios keramikos. Rastos šukės mums pasakoja, kad šį piliakalnį naudojo baltų genčių protėviai. Mėgstantiems aktyvų poilsį Trakai tinkamiausia vieta. Prie Galvės, Skaisčio, Lukos Trakuose ir Navos bei Vilkokšnio ežerų Aukštadvario regioninėme parke, o ir prie mažesnių ežerėlių įsikūrusiose poilsiavietėse, kaimo turizmo sodybose nuomojamos valtys, baidarės, vandens dviračiai. Mama, kaip tu sugalvoji tokias pasakas? Ši pasaka tikra ir labai greitai viską pamatysi.